Nu, man jau liepė operuotis, nes diabetas atsirado. Jau aš labai seniai nešioju tos akmenis, jau virš 20 metų. Bet jau dabar, kaip sakant, reikėjo būtinai operuotis. Tulžies pūslės akmenligės gydymo atidėlioti neverta, ypač dešimtmečiais, kai akmenuko kelionė iš tulžies sukelia liūdnų pasekmių. Tulžies pūslės akmenligė dažniausiai jokių simptomų nesukelia. Ir didžioji dalis žmonių pragyvena visą gyvenimą nežinodami netgi, kad turi tulžies pūslėje akmenys. Pagrindiniai simptomai yra taip vadinamos kolikos. Tai yra stiprus skausmas, kuris atsiranda dešiniam šone. Skausmas atsiranda dažniausiai po gausesnio valgio. Kaip taisyklė, vakare arba naktį, kai mes atsigulam į horizontalę padėtį, tada tiem akmenim lengviau yra pajudėti tulžies pūslėje, užkemša tulžies pūslės kaklelį ir tada žmogus jaučia labai stiprius skausmus, jau kviečia greitąją pagalbą. Akmenligė prasideda dėl tulžies sąstovio tulžies pūslėje, pasunkėjus tulžies nutekėjimui, dėl medžiagų apykaitos sutrikimų, tulžies pūslės ir latakų uždegimo. Dėl priežasčių tai vėlgi priklauso, kokia akmenligė. Nes tulžies pūslėje akmenys gali būti dėl cholesterolio, cholesteroliniai akmenys, yra juodi pigmentiniai akmenys ir rudi pigmentiniai akmenys, kurie susidaro dažniau tulžies latakose. Dažniausiai vis dėlto būna cholesterolio akmenys ir jie atsiranda todėl, kad cholesterolis yra vandeninė tirpus. Kraujyje jį tirpų palaiko baltymai, o tulžyje jį tirpų išlaiko tulžies rūgštys ir fosfolipidai, tokios medžiagos. Turi būti tam tikras santykis tarp tų medžiagų ir jeigu cholesterolio atsiranda per daug tulžy, tai jis iškrenta į nuosėdas, formuojasi cholesterolio monohidrato kristalai, kurie vėliau sulimpa į akmenis ir formuojasi tulžies pūslės akmenligė. Kas penktas šeštas vyresnio amžiaus žmogus serga akmenligė. Dažniau skausmus ir skausmo priepolius pajunta vyresnės nei 40 metų moteris, nutukę ar linkę pilnėti žmonės. Akmenų kiekis ir dydis gali būti įvairus. Jų skaičiuojama nuo 1 iki 200, o dydis nuo 2 mm iki 10 cm. Pavojingesni yra maži akmenys. Nors žmonės vat, sako, darė man echoskopiją, akmenys maži, dar čia nėra ko operuotis. Bet kaip tik tie maži akmenys, kadangi tulžies latako dydis yra 2-3 mm ir jeigu maždaug atitiks akmens dydis, tai vat jisai gali užkišti tulžies lataką. Tai čia dar būtų pusė bėdos, kad užkišo tą latakėlį ir atšoko. Blogiau dar būtų, jeigu jis įstringa ir nebegrįžta, tada vystosi destrukciniai tulžies pūslės senelės pakitimai. Link gangrenos eina, tulžies pūslės sulaiko ir gangrenuoja, jeigu nieko nedaryt, prakiūra ir visos kitos komplikacijos. Akmenligė gali kamuoti ir mažus vaikus, taip pat nėščiasias. Chirurgams tenka operuoti ir per 90 metų perkopusius senolius. Pasak medikų, pati akmenligė nėra tiek grėsminga, kiek pavojingos komplikacijos. Užsikimšus tulžies pūslei vystosi ūminis cholecistitas, tai yra ūminis tulžies pūslės uždegimas, kuri yra sunki uždegiminė liga. Kitas dalykas, tulžies akmenys gali migruoti per tulžies latakus ir sukelti kasos uždegimą. Pankreatitai yra taip vadinami biliariniai pankreatitai. Dideli akmenys jie gali sukelti tulžies pūslės vėžį. Kitas dalykas, žmogus jaunineis. Tu turi šiandien akmenuką, atidėsi tą 10-20 metų. Per tą laiką turėsi širdelių problemų. Šuntuos, pavyzdžiui, koronarus, duos kistinančius vaistus. Atvažiuosit komplikacijos stadijoje su tulžies pūslė. Mes operuoti negalim, kraujas kistas. Nežinom, ko labiau bijot. Ar to skisto kraujo, ar to tulžies pūslės uždegimo. Vat prasideda, jau suprantat, jau tokia visokių dalykų. Tulžies pūslės akmenligės gydymas – operacija. Dažniausiai jos reikia tuomet, kai vargina skausmai, pykinimas, nevirškina skrandis. Po pirmųjų skausmų konsultuoja chirurgas. Profilaktiškai tulžies pūslė nėra šalinama. Aišku, daliai ligonių pašalinus tulžies pūslė vystosi komplikacijos vienokios ar kitokios, kurias mes vadinam pocholecistektominiu sindromu.
Tai gali būti likę akmenukai tulžies latakose, tai gali vystytis latakų susiaurėjimas, yra tulžiniai viduriavimai, kiek dažniau vystosi storosios žarnos navikai po tulžies pūslės pašalinimo. Tirpdyti akmenis jau nebenaudojamas metodas, ypač atsiradus laparoskopiniai chirurgijai, kuri priskiriama dienos chirurgijai. Ligonį vieną dieną paguldo į ligoninę, padaro operaciją, jis per naktį praleidžia ligoninę, kitą dieną išrašo namo. Po 7 dienų jis jau yra darbingas. Jokio pjūvio pilve, jokių randų, kosmetinių defektų. Jeigu mes operuojam ramybės periodu, kai tulžies pūslė be uždegimo požymių, be kokių nors visokių komplikacijų, tai ką ateina, šiandien ryte išoperuojam, rytoj arba poryt važiuojam žmogus namo, savo kojam, valgo, geria ir greitai būna darbingas. Taip. Dabar, aišku, kiekviena operacija turi savo riziką, bet tai rizika, nu, iš 100 operacijų gal vienam kitam bus kažkokios tai nedidelės, dažniausiai nedidelės komplikacijos. Jeigu mes sulauksim komplikacijų stadijoje, kai jau akmenukas iškeliaus iš tulžies pūslės į latakus, arba ten kažkas prieš tai, tai jau tada komplikacijų mes turėsim iš 100 jau nebe vienetai skaičiuosim, bet jau dešimtimis. Tulžies susitvenkimas sąlygoje nejudri gyvensina, nereguliarus maitinimasis, dažnas vidurių užkietėjimas, sveika gyvensina, tinkama mityba, aktyvus gyvenimo būdas mažina tikimybę susirgti tulžies pūslės akmenlige. Be to reiktų pamiršti gausiai valgyti aštrų, rūkytą, riebų, keptą maistą, to reikia ir po operacijų. Na, aišku, reikia ir maistą prisisaugoti, viską ten jau dabar tai jau bus. Didesnė, kaip sakant, ne viską valgyti, kažkiek tai. O ko atsisakysite? Aišku, čia jau žinoma yra ir aštraus maisto, ir suraus reikia tokiai ligai. Atsisakyti? Jo, taip jau. Reikės daugiau save prisižiūrėti. Tulžies pūslės akmenys matomi echoskopu, todėl medikai patarė tikrintis profilaktiškai, kad vėliau iš pusiausvyros neišmuštų tulžies pūslės akmenų sukeltas priepuolis.